kai pašauni, tai tu iš kart atleisk, kad... Šaltas? Šaltas! Yra? Nevėlai? Nu tai gerai, tai išėk. Kuo ten sovė? Nuojame šį, gerai, ble. Dar esi šaudas. Taigi jau palai prieš tai nušautas, ką tu darai? Prieš tai, aš tai nušoviau jau. Eik tu. Galėjau prieš tai, nu! Tai ką, jokauji? Ką, jokauji? Nufilmuota tau galačius! Kas? Filmuota, gal tavo atsiūs, medžiai? Davai, atsiūs! Davai! Eikau! Taigi nušautas, jėp tu įmat, ei! Aik tu nakvys ir jei ir ne, girdi iš tu iš viršaus! Taigi pataikai, kokie dabar? Tai kur tu nuėjai toliau ant stogo? Negi negavai, tu nori pasakyti, kad vėl. Prieš tai, kad tu, blėt, aš nesuprantu, kaip jūs nejau, kad na... Гранатас рих?
Ты что?